Tėti, tu mane visada mokiai būti suaugusiu. Gal jau atėjo laikas? Ką jau? Noriu surasti Zambeziją. Tada skrendi teisingai. Čia visokie paukščiai gyvena kartu. Laikas pamatyti miestą. Sveiki atvykę į Zambeziją. Iš Gilito, klasiškai prabangus ir didelis. Super, imu. A, labas. O ir jūs čia? Visa šeima? Oho! Tai uraganai. Uraganai? Uraganai saugo dangų, kad Zambezijos niekas neužpultų. Būti uraganu tai... Tu niekada netapsi uraganu. Pavargau vis atlikti už borto tenkintis tik likučiais. Pats laikas užgrobti šią imperiją. Valdysiu Zambeziją. O, tai bus parlamentinė respublika. Atsiprašau, kad paklausiau. Marabu pala! Nežinau, ko jiems reikia, bet jei marabu kartu su Budzo. Na, rodika, sugebi. Mums grėsia didelis pavojus. Ir ką tu gali padaryti? Uraganai, pasiruošti! Ką jau, visi uraganai jau danguje? Mano sūnus uraganas. Pasitikime tavimi, kovok už Zambeziją. Jei būsim vieningi, tikrai laimėsim. Jūs su manimi. Geriau leksiu čia pasaloje, mašitą vedario susokų. Mes! Geras. Geriau būtume likę namie. Kill! Kill! Turiu. Ech, kad tik premjeras nepražiopsotume. Pats nepražiopsot? Vat ir pražiopsoja iš jo plytų.